Salon Polityczny. Rada Witman, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Eugeniusz Gentwilas, poseł na Sejm z Ruchu Liberalów Litwy. Dzień dobry, Lavas Rytas Jums. Lavas Rytas. Kasius labiausiai neramina suskaitintų gamtinių dujų terminalo projekte. Kodėl sakot, kad guldot galvą, kad terminalas nebus pasitės laiku? Aš nesakiau, kad aš guldau galvą. Čia Delfi parašė, kad Gentvilas... A jau gaila jūsų galvos dabar jau pasidarė. Ne, aš esu pasakęs, kad man kelia abejonių terminalo statybos tempai ir man atrodo, kad jis nebus pastatytas laiku. Nu, paskui jau tai pasakiau Lietuvos rytui, Delfi jau parašo, kad guldo galvą. Gerai, čia retorika ir netiek svarbu. Man nerima kelia iš tikrųjų pavėluotai pasirašytos sutartis krantinės statybos ir dujotėkio statybos. Krantinė turi statyti Latvijos kompanija BMGS, o dujotėkį turi statyti PPS Pipeline Systems. Dėl kokių priežasčių yra pavėluota būtent? Apskundimai teismuose ir tai sutrumpino terminus, galų gale sutartis pasirašytos ir techniniai projektai šitiem darbam turėjo būti parengti jau šių metų rugsėjo mėnesį. Jų dar nėra dabar. Tačiau kai kurie darbai jau vyksta. Na, aš nenoriu... Nors be parengtų projektų vyksta? Be parengto techninio projekto vyksta krantinė statyba. Tai gerai, taip įprasta taip, kad... Gal ir įprasta, bet tai neteisėta vienas dalykas. Reiškia, vėl bus, gali būti teismas? Manau, kad čia ne apie teismą kalbant, o apie tai, kad jeigu tu statai namą be projekto, nu, statai, paskui pasirengi projektą, žiūri, ekspertai patikrina projektą, išduoda statybos leidimą, žiūri, kad tu jau kažką netaip esi pastatęs. Ne pagal reikia projektą. Reikia taisyti. Mm. Tai gaišina laiką ir gali pabrandinti darbus. Mm. Tai štai yra tokia situacija. Ir dar jūs slaptais žaidimais įtarėte ir rusus, ir lietuvišką chemos koncerną. Aš labai daug mačiau šitos žaidimus iki... Kai buvot vadovas? Kai buvau uosto vadovas iki savo darbo Seime ir galiu pasakyti, na, kada chema tikrai turėjo kitų. Apie rusus jau čia geopolitiniai dalykai, turbūt visi suprantam, kad Gazpromas ir Rusija trukdė ir trukdys statyti šitą terminalą. Tuo tarpu achema, jūs prisiminkite, kad 2008-aisiais ūkio ministerija sukūrė tokį konsorciumą, 100 tūkstančių litų vertės, 80 tūkstančių litų įnešė valstybė, 20 tūkstančių achema, iš esmės be konkurso, generalinė prokuratūra išanalizavo, nustatė, kad tai yra neteisėtas toks achemos dalyvavimas, kreipėsi į teismą, teismas išardė šitą konsorciumą, o du ūkio ministerijos pareigūnus Pažusienė ir Anicetą Ignotą nubaudė, nuteisė piniginėmis baudomis, tai achema tikrai buvo pikta, ji turėjo kitokią viziją. Gerai, bet tai buvo čia jau ir istorija, kodėl jūs sakot, kad vis dar jinai trukdo? Achema ir toliau, po to buvo nutarta statyti valstybinį, nesustysintų gamtinių dujų terminalą, achema ir toliau bandė įeiti su akcijomis ir kreipėsi ir į prezidentę, ieškodama galimybės, kaip achemai dalyvauti. Kai buvo pasakyta, kad nebus leistas daugiau privatus kapitalas į šitą terminalą, achema buvo pareiškusi, kad statys antrą dujų terminalą už kokių 800 metrų nuo to, kuris dabar statomas. Na, tai visą laiką matėsi achemos nepasitenkinimo šituo terminalu. Ar tai buvo klaida, kad neįleido achema? Galbūt. Šiandien aš turėčiau pasakyti, kad buvo klaida, tik reikėjo tada 2008-aisiais, kai dabar išardytas tas konsorciumas, teisė tai tuos dalykus padaryti. O dabar jau per vėlų kažkaip įtraukti dar achemą, kad netrukdytų? Aš nežinau, per vėlų ar ne per vėlų. Tačiau valstybės vadovai nutarė neįleisti achemos ir achema tikrai nepadėjo statyti šito terminalo. Tai štai achemos įtaka tokia egzistavo ir achema šiandien turi dar didesnį įtaką Klaipėdos uoste ir susisiekimo ministras yra buvęs achemos direktorius, vienas iš direktorių ir uosto generalinis direktorius, kur atėjo vietoj manęs Arvidas Vaitkus, taip pat yra buvęs achemos logistikos direktorius, tai žmonės dirbantis, dirbę su achema. Aha, tik pagal tą jūs, bet ne faktų pagal... neturit. Aš turiu faktų. Ir faktų turit, kad trukdo, taip? Aš turiu faktų, atleisite, bet jie yra slaptose pažymose. Aš čia neplanuoju apie tai kalbėti. Bet galėtumėt susitikti su premjeru ir pasakyti jam faktus, ar ne? Aš galėčiau daug ką susitikti, bet aš manau, premjeras taip pat žino tuos faktus. Bent jau privalo žinot. Ar manote, kad prezidentė jau laikas sukviesti valstybės gynybų tarybą ir išsiaiškinti visus šios dalykus? Žinau, kaip prezidentė daug dėmesio styrė ir kėlė labai aukštus reikalavimus, tarp jų ir terminams laiko reikalavimus dėl šito terminalo statybų. Tai yra ne tik prezidentės projektas, bet valstybės vienas iš svarbiausių projektų energetikoje. Ir
Aš tik noriu perspėti. Vėlavimas yra ir vėlavimas beveik užtikrintas, kad nebus pabaigta laiku. Jeigu prezidentė mano, kad čia ką nors galima padaryti labai kietai, kietą ranką, tai tegul jį įmasi įvairių priemonių. Kviečia valstybės gynimo tarybą, daro kas savaitinius pasitarimus, čia jos darbo stiliaus reikalas. Aš negaliu nurodyti, bet kaip svarbiausia, variantas. Svarbiausia, kad būtų rezultatas. Kaip taip? Variantas yra štai ir toks, kad svarbiausia būtų rezultatas. Bet aš dabar iš prezidentės negirdžiu jokios reakcijos po savo interviu Lietuvos ryte, bet aš girdžiu iš kitų. Niekas čia nevėluoja, čia viskas gerai, čia nėra jokių problemų, čia panikierius Gentvilas ir taip toliau. Gerai, aš nepulsiu aiškintis ir teisintis. Palaukime dar pusę metų ir pažiūrėsime, vėluoja ar nevėluoja. Aš konstatuoju jau šiandien. Dabar jau vėluoja. Kompensuoti šitą vėlavimą iki kitų metų spalio pirmos aš nematau galimybių. Bet jeigu aš apsirinku, tvarkoju, visiems bus geriau. Bet jeigu bus tikrai vėlavimas, na gal tada kas nors pasakys, taip, Gentvilas buvo teisus. Mus perspėjo, bet mes ignoravome. Aš šiandien matau ignoravimą tų problemų, kurios yra. O nėra taip, kad problemas dabar yra dėl to, kad ir buvusi vyriausybė Kubiliaus nepasirūpino reikalingais tinklais, kad padarė daug klaidingų sprendimų ir taip toliau dėl suskistintų gamtinių dujų terminalų. Turbūt tai nebuvo optimalų sprendimai, turbūt. Tačiau pasakykite man, ko nepadarė, nepasirūpino tinklais. Ar vėl kalbėsime apie skardžiaus išmislą, kad dujotekis į Kuršėnus bus atnaujintas tik 2016-aisiais. Jis kaip vieną iš tokių argumentų sako, vat nepagalvojo, viskas buvo pagalvota. Pirmuoju etapu nutiesti dujotekį Jurbarkas Klaipėda, kad iš terminalo dujos galėtų eiti link Kauno. Antruoju etapu jau 16-ais metais nutiesti atnaujinti dujotekį Klaipėda Kuršėnai, kad dujotekių sistema galėtų aptarnauti didesnį suskystintų dujų kiekį. Tai štai pilnu pajėgumu visa sistema turi pradėti veikti 16 metais. Tačiau iš esmės aptarnaujant pietinį dujotekį link Kauno turi jau 14 pabaigoje. Ir čia aš matau problemų, kad nespės. Klaipėdos naftos generalinis direktorius Rokas Masiulis pareiškė, kad nevalia kritikuoti jo veiksmus statant dujų terminalą, nes bankai nesuteiks įmonei garantijų užbaigti projektą. Na, gal ne visai taip sakė, bet iš tiesų yra problemos tarptautinėse finansų rinkose, jeigu skleidžiami gandai apie terminalą kaip iš viso kažkokį netinkamą. Tai aš kalbėjau su Roku Masiuliu ir apie tai. Sakau, jeigu tu manai, kad mano pasamprotavimai, jog yra vėlavimas ir gali nusikelt į 15 metų pabaigą, tas tikrai negali pakelt palūkanų. Štai Skardžiaus ir kitų Seimo kolegų samprotavimai, kad terminalas statomas ne taip, ne toks, korupciškai, bermudai, Singapūro vėliava, keliamos abejonės pačių terminalų. Tai tas gali įtakoti palūkanų normas. O mano yra perspėjimas, žiūrėkime, kaip vyksta statybos darbai. Jie vėluoja. Ir dar paprašėt premjero, kad paneigtų savo žodžius, kad neva jūs. Na, o kaip aš turiu elgtis? Pavyzdžiui, jeigu aš dabar ant jūsų eteryje pasakyčiau, kad šita žurnalistė nėra paruošusi ne vieno gero reportažo per savo gyvenimą, ar ne? Nu, nepasakykit taip. Aš taip nesakysiu, aš taip nemanau, tikrai ne visus jūsų reportažus žinau, o kiek žinau. Šiaip tai aš atsirvi tak darau, ne reportažus, bet taip, kiek žinau, visa tai yra gerai. Tai štai, premjeras pasakė, kad Gentvilas nebuvo pradėjęs įgyvendinti ne vieno projekto susijusio su sustystintų gamtinių dujų terminalu. Tai trumpai pavardinsiu. Kiaulės nugaros salos perėmimas uosto direkcijai buvo atskiras projektas. Mes perėmėme, nes tai ta sala priklausė savivaldybei. Buvo toks stulpas, 6 metrų stersmens uoste. Beje, socialdemokratai leido jį kažkam tokiam KGB veikėjui dirbančiam susisiekimo ministerijoje nusipirkti už 100 litrų. Buvusiam KGB veikėjui? Nu, buvusiam tarybiniais laikais. Leido nusipirktų 100 litų ir jis privatizavo, jo žmona tiksliau privatizavo tą stulpą, reikėjo jį nacionalizuoti, nugriauti, ištempti į krantą, suskaldyti, savininkui gražinti 100 litų, kadangi mes laimėjome teismus. Socialdemokratai ne piršto nejudino, jie leido privatizuoti ir paskui nieko nedarė, matydami, kad tai yra didžiulis stulpas uoste, kuris trukdo dirbti. Projektas padarytas. Laivų navigaciniai tyrimai dėl SGD terminalo, geologiniai gręžiniai, tai visa tai projektai, kurie padaryti. Na ir pasakysiu esminį dalyką. Pradėjo prie manęs gilinti uostą,
olandų kompanija už 130 milijonų litų vertės darbų, be kurių negalėtų laivas įplaukti į uostą iš viso. Tai man dar dirbant uoste, iš 130 milijonų litų jau buvo atlikta darbų už 99 milijonus. Gerai, bet čia visi tie darbai, kurie turėjo pagal planą būti padaryti, kol jis buvo telstų vadovo. Tai vyriausybės nutarimai. Ne Kubilius liepė, ne kas tai buvo, vyriausybės nutarimai, kuriuos aš vykdžiau ir vykdžiau. Bet Kubiliaus vyriausybės. Taip, Kubiliaus vyriausybės ir vykdžiau labai gerai. Ir premjeras teigia, kad Gentvilas nebuvo pradėjęs įgyvendinti. Tai gal premjeras nežino, kaip jis labai gerai žino. Aš turiu žinot, kad jisai gerai žino. Todėl, kad pernai prieš Seimo rinkimus aš pas Butkevičių Barboros Radvilaitės gatvėje sėdėjau ir pasakojau, kokie darbai yra daromi dėl SGD terminalo. Jūs tik pasakojo, to kažkokiu ir aš jam ataskaitų neteikiau, jis buvo opozicijos žmogus. Man labai buvo smagu, kad jis nutarė susitikti ir pasikalbėti apie SGD terminalą. Ir aš turėjau teisę pamiršti. Turėjo teisę pamiršti, bet jo patarėjai neturi teisės leisti toliau nežinoti. Mhm. Ar manot, kad SGD terminalas ar padeda Lietuvai ar trukdo drybose su Rusija dėl gamtinių, dėl kainų? Padeda be jokios abejonės, galiu pasakyti, tas pats amžinai amatilsi Lubys, kai pasakė, kad statys savo terminalą, jis su to terminalo tokiais priešprojektiniais pasiūlymais jau tada spaudė Gazpromą, kad Achema gautų pigesnės dujas. Šiandien Lietuva statydama savo terminalą taip pat gali įtakoti, kol kas nesėkmingai, nesiseka darybose su Gazpromu, bet kai pasistatysime, tikrai galėsime daryti įtaką, kadangi mes jau turėsime alternatyvą. Palyginimui galiu pasakyti, 98 metais buvo pastatytas Būtingės naftos terminalas. Jis iš esmės neveikė, nes jo nereikėjo. Nes buvo naftotiekis Družba iš Rusijos. Na, tai, tai kam jisai buvo reikalingas tada, jeigu kaip alternatyva dujų naftos kainai. Būtent deryboms. Deryboms visokioms. Ir galutinai jis pasiteisino, kai 2006 Rusija uždarė Družbą naftotiekį. Štai šiandien 100% apkrautas Būtingės naftos terminalas. Tai mes suprastime, kad mes turime turėti alternatyvas, su kuriomis galime spausti Gazpromą derybose, arba turėti alternatyvą, jeigu būtų kažkokie radikalūs veiksmai, kaip dėl naftos buvo 2006. Kaip jūs vertinate tos darybos dabar mūsų darybos dėl nežinau, aš jų negaliu komentuoti, nes aš nežinau. Kiek opozicijos jums atrodo? Na, keistai atrodė vienas dalykas, kaip premjeras turbūt 9 kartus pasakė, kad turime baigti dėrybą, baigsime dėrybas dėl dujų kainų iki šildymo sezono pradžios. Na, per didelis optimizmas. Gazpromas nesuinteresuotas taip lengvai ir greitai derėtis, tai štai matome, šildymo sezonas prasidėjo. Ir kainos nėra ir mažesnės. Ir kainos, na, net nesusiderėta vienai par kitaip. Mm. Tai čia tikrai nebus lengvai ir niekam nepavydžiu tose derybose ir nieko nenoriu kaltinti, kad štai nesugeba, tik nereikia taip žadėti optimistiškai, kaip sakau, kad iki šildymo sezono pradžios čia mes to susiderėsim. Na, o dabar yra pažadų, jūs girdėjot kažkokį pažadų dėl kitų metų? Dabar negirdėjau. Dabar jau manau, dabar atsargiau kalba. Ir čia aš nenoriu kritikuoti visiškai. Visų pirma, per mažai žinau apie tas derybas. Antras dalykas, suprantu, kaip sudėtinga. Dar terminalo neturime. Dar nėra Europos Teisingumo Teismo sprendimo dėl Gazpromo monopolinių veiksmų. Na, dar ne visi kozeriai, taip sakant, yra ištraukti. Gazpromas žino, kad mes turime tuos kozerius, bet jie dar kišenėje, dar ne ant stalo. Tai tikrai yra sudėtinga ir vien kritikuodamas aš nenoriu krautis kokių nors balų. Čia reikia suprasti, kad bet kuri vyriausybė sunkiai susiderėtų. Nei Kubilius nesugebėjo susiderėti, nei Butkevičius šiandien negali greitai susiderėti. Mm-hmm. Duok Dieve, kad pavyktų. Bet man, kad socialdemokratai iš tikrųjų yra ryštingai tai pasiryžę tikrai statyti tą terminalą. Abejonių kyla. Dėl kai kurių asmenų abejonių kyla. Pats Butkevičius tikrai matosi ryštingai. Sako, terminalas yra reikalingas, negalima kvestionuoti esminių terminalo dalykų. Na, pasirodo, negalima net kvestionuoti ir einamųjų dalykų, ką aš padariau, ar ne? Jau gavau tarplytę. Dėl kai kurių asmenų, tai ką konkrečiai turėtų minėti? Na, gerai, Skardžiaus veiksmai, jie tikrai atrodo destruktyvus. O žinot, kad Seimas pratėsė tą komisiją jo? Tvarkoj, kadangi labai daug darbo. Na, bet negalima šitaip per uždarus komisijos posėdžius išgirstame informaciją. Man visa ta informacija seniai žinoma, aš toje komisijoje sėdžiu, beveik nedaug ką naujo išgirstu. Bet Skardžius pamato, ach, Bermudai, ach, Singapūro vėliava, išbėga ir padaro spaudos konferenciją. Tai čia ne Norvegai, čia Bermudai.
įsigilinti žmogau reikia. Arba tai tyčia ieškoma kažkokių populiarių visuomeniai suprantamų kabliukų, nes visuomenė tikrai nesupranta, kad tai beveik visos laivybos kompanijos yra registruojamos Bermuduose. O skardžiai turbūt tai buvo naujiena ir neša į išorę ir... Ir daug triukšmą ir... O paskui turi atsiprašinėti tokios... Norvego ambasadoriaus. Mm. Tai žodžiu, nereikia tokios komisijos, ar reikalinga vis tik? Ji visai nebuvo reikalinga, kadangi tai yra keršto ir revanšo komisija. Aš labai trumpai vieną faktą pasakysiu. Vienas iš klausimų yra Ignalinos atominės uždarimas. Analizuosime 2008-2012 metus. O ką daryti, jeigu sutartis pasirašyta jau 2005-aisiais? Ir ten prasidėjo visos problemos. Komisijos vadovai sako, ne, šito neanalizuosime, analizuosime tik nuo 2008-ųjų. Tai štai šitai namą pastatė ir analizuojame nuo antro aukšto, kaip vyko statybos. O kad pamatas blogai pastatytas prieš 3 metus, tai niekas nežiūri. Tai čia yra politizuota visa komisija. Bet ta komisija, jinai padeda vis tik vykdyti tą projektą, ar ne? Ar dabar trukdo? Dabar tikrai nepadeda. Tikrai nepadeda ir aš sakyčiau, jeigu yra neaiškumų, neskaidrumų, o turbūt yra. Man pačiam yra, aš ir per televiziją esu sakęs, pavyzdžiui, Flor kompanijos pasamdymas, kai Klaipėdos nafta samdė konsultantus Flor, man ten yra neaiškumų. Bet tai eikime, išanalizuokime, be triukšmo, jeigu yra pagrindas, kreiptimės į prokuratūrą. O ne rėkautime apie Bermudus, Bermudų trikampius, korupciją ir taip toliau. Civilizuočiausias veiksmas yra... Teisminės institucijos, teisėsaugos institucijos, ten ir analizuokime. Mažiausiai objektyvus yra rėkavimas, išlindus iš posėdžių, iškišus galvo, paskui vėl ateina ir sužino, a, ne taip pasakiau, pasirodo, na, bet jau pasakyta. Bet jau taip, jau ir pasakyta. Ačiū labai už pokalbį jums. Ačiū. Už tai, ką jūs pasakėt. Dėkui. Našam gošiu Vilaugienis Gentvėlas, pasaunas, Sėms Ruchų Liberalų Žydė.